Mėly kolegos, esu kūno kultūros komiteto pirmininkas Ramūnas ir šiandien pasidalinsiu su jumis savo turtingą patirtimį apie naują kyšių ėmimo ir davimo technologiją. Bičiuliai, šiandien doram politikui sąžiningai paimti kyšį darosi vis sunkiau. Šiandien mes nebeturime žmonių, kurie būtų greta mūsų ir pridengtų mūsų įvairius nešvarius darbelius. Taip, anksčiau viskas buvo labai paprasta. Jūsų darbdaviai sudeda pinigus į dėžutę nuo koldūnų, perduoda ją mums automobilyje, čia pat prie Seimo rūmų ir viskas. Šiandien, jei naudoji tokią morališkai pasenusią techniką, esi tikras Eligijus. Šiandien mes turime prisiminti mūsų visų valstietiškas šaknis ir viską daryti ekologiškai, kaip kokie žalieji. Šiandien turime imti ne dėžutę automobilyje, o patį automobilį. Sakykime, neįvardintas Rusijos interesus Lietuvoje atstovaujantis trašų verslas nori jums sumokėti kokį 40 tūkstančių eurų už tai, kad Seime dirbtumėt šalies naudai. Tai labai paprasta. Kam imti grynus, jei galime imti automobilį? Jums reikia prabangaus automobilio, ar ne? Tai tiesiog jį ir imkite. Dėl viso pikto, atgalinė data, sudarykite automobilio nuomos sutartį, kurioje būtų parašyta, kad jau metus sąžiningai mokate nuomos įmokas. Gali būti, kad kaip tikras valstietis jau kelis metus slepiate savo pajamas ir nemokate valstybei mokesčių. Nebėda. Visada galėsite pasakyti, kad pinigus paveldėjote iš pirmajame pasaulinėme kare žuvusio brolio kareivio. Nebijokite, niekas tuo nesuabejos, nes visi labai nori patikėti, kad esate doras politikas ir kyšius imate sąžiningai. Beje, kolegos iš Rumunijos perspėjo, kad automobilio kaina neturėtų viršyti 45 tūkstančių eurų. Tuomet tai bet kuriuo atveju nesiskaitys kaip kyšis. Taigi, meskite šalintas pasenusias technikas, kurios mūsų šaliai garbės nedaro. Nebūk kaip Eligijus, būk kaip Ramūnas. Imk kyšį sąžiningai, duok kyšį sąžiningai. Visada būk greta. Ir nepamiršk. Mes valdžia.